Sveiki, aš esu Martyna, jaunimo linijos savanorė. Ir šiandien atėjau su jumis pasikalbėti apie tai, apie ką jaunimo linijos savanoriai kalba kiekvieno pokalbio metu. Su skambinančiaisiais, su jaunimo linija besikreipiančiais žmonėmis, kurie rašo laiškus, rašo į četą, skambina mums. Ir šiandien kalbėsim apie jausmus. Kodėl svarbu tuos jausmus suprasti, pastebėti, atpažinti, kam to iš vis reikia, nes kartais gali atrodyti, kad jausmai yra tokie, kokie yra, ir jie ateina ir praeina. Bet iš tiesų, jie daro didelę įtaką mūsų kiekvienos dienos veiksmams, jausmams, poelgiams. Pereidama toliau, norėčiau pradėti nuo klausimo. Nuo labai paprasto klausimo, kurį mes užduodame taip pat kiekvieno pokalbio metu. Kaip jautiesi? Ir galite trumpai kiekvienas pagalvoti, kokia pirma mintis atėjo į galvą. Galbūt kažkas atsakėte gerai, gal kažkas sakė blogai, kažkas galbūt jaučiasi normaliai, o gal kažkam visiškai nekilo jokia mintis į galvą ir tiesiog atsakymas yra nežinau. Bet ar tai, kad atsakymas nežinau, reiškia, kad aš nieko nejaučiu? Ne, iš tiesų mes jaučiame visada ir dažniausiai jaučiame net ne po vieną jausmą. Ir iš tiesų visi kiti čia paminėti žodžiai gerai, blogai, normaliai nėra jausmai. Kodėl? Toliau ir papasakos. Bet apie viską nuo pradžių. Tai kas yra kas? Kalbėdami apie tai, kaip mes jaučiamės, dažnai ir naudojam tos žodžius jausmai, mano emocijos. Įvardinam, kad čia per didelė emocija, per maža, bet jausmai nuo emocijų šiek tiek skiriasi. Kai tuo tarpu emocijos yra tokia reakcija, kurią galima netgi pamatyti veido išraiškoje žmogaus. Jinai yra tokia spontaniška reakcija į kažkokią situaciją. Kai, pavyzdžiui, galbūt mes gavom kažkokį per Valentino dieną slaptą meilės prisipažinimą iš žmogaus, kuris mums nėra labai patrauklus ir kai kam tai galbūt net gali sukelti pasišlikštėjimą. Kitu atveju, jeigu mes jaučiam simpatiją tam žmogui, tai kaip tik galim pasijausti laimingi labai, kažkas gal net sutriks ir pajaus gėdos jausmą gavęs tokią žinutę. Ir ta reakcija, kuria išpakaus tą laiškelį pirmiausia iškyla, jinai pasirodo mūsų veide. Jausmas tuo tarpu yra šiek tiek ilgiau besitęsintis procesas į kažkokią situaciją. Kaip pavyzdžiui, tą patį gėdos jausmą mes galime jausti ilgą laiką dėl to, kad, pavyzdžiui, mano jau yra seni suplyšę batai, su kuriais aš turiu kiekvieną dieną eiti į mokyklą ir man kasdien yra šiek tiek gėda, kad aš turiu juos dėtis, nes neturiu galimybės įsigyti naujų. Arba, pavyzdžiui, džiaugsmą kažkokį irgi mes galim jausti ilgą laiką, kai darom kažkokį labai mėgstamą dalyką. Pavyzdžiui, kiekvieną savaitę kelis kartus einu į kažkokį būrelį, kuris man labai patinka ir tai man kelia didžiulį džiaugsmą vien apie tai pagalvojus kiekvieną dieną. Emocijos, kaip ir minėjau, kurios atsispindi mūsų veide, yra tokios šešios pagrindinės. Mes dar jas vadinam bazinėm emocijom. Ir čia irgi, jeigu užmestumėt akį į veido išraiškos šios merginos, galėtumėt kažkas galbūt ir atspėti vieną ar kitą emociją atsispindinčią veide. Bet ilgai nekankinus, tai aš jums jas ir pristatysiu visas. Tai pirmoji yra pasibjaurėjimas, po to mes matom laimę arba džiaugsmą, liūdesį, po to matom pyktį, baimę ir nuostabą. Ir tos pagrindinės emocijos, jos yra kaip, jeigu įsivaizduojat, iš kitų pamokų turbūt tikrai esat susidūrę su spalvų spektru. Ir kai yra kelios pagrindinės spalvos, kurias mes maišom tarpusavyje ir atsiranda vis nauji atspalviai, Ir naujos spalvos ir jų gali vis daugėti ir plėstis ir tas ratas vis didėja tų spalvų spektro. Tai lygiai taip pat ir su emocijomis, kai vidury yra bazinės emocijos,
o jau joms jungiantis tarpusavyje atsiranda kažkoks kitas jausmas, kurį mes galime išreikšti tiksliau apibūdinant savo kažkokią situaciją ar reakciją į situaciją. Ir čia atsiranda jausmų ratas. Šį jausmų ratą mes vėlgi naudojam kiekvieno pokalbio metu, bandydami padėti atpažinti, kokie pagrindiniai jausmai šiuo metu verda jame. Ir šitą jausmų ratą aš dar mėgstu vadinti tokiu jausmų žodynu, nes jo principas ir yra panašiai kaip ir bet kokia užsienio kalba. Pavyzdžiui, kai jūs pradedat mokytis, ir pirmiausia, nuo ko mes pradedam? Nuo naujų žodžių įsisavinimo. Ir įsivaizduokite, jeigu jūs ką tik pradėjote tik tai mokytis kalbos ir turite žodžių sąrašą, kurį mokate, ten 10, 20, 30, tai taip, kažkiek minimaliai jūs jau galite pasakyti, jau sakinių prisistatyti, paklausti, nuvykę į kitą šalį, galbūt nueiti nusipirkti kažką parduotuvėje. Bet įsivaizduokite, jeigu jūs naują kalbą mokotės jau 5 metus ir jūsų žodynas jau siekia 100, gal ir 1000 žodžių, tai nuvykę į tą šalį, jūs jau visiškai kitokio lygio turėtumėt patirti, jūs jau galėtumėt pasikalbėti su vietiniais, paklausinėti apie juos, apie jų kasdienybę, apie jų kultūrą, taip pat papasakoti ir apie savo šalį, ir apie save. Galbūt net susirasti užsienietiškai kalbantį draugą, su kuriuo bendrausit nuolatos. Tai lygiai tas pats vyksta ir su jausmais. Jeigu mūsų jausmų žodynas yra siauras ir mes mokame tik kelis pagrindinius žodžius, baimė, pyktis, liūdesys, tai mums labai sunku įvardinti tiksliai savo draugui ar savo tėvams, kai aš jaučiuosi prislėgtas, pavyzdžiui, arba kai aš jaučiuosi nesaugiai, arba kai šiuo metu jaučiu nerimą. Ir jeigu mes vis bandysime tą savo jausmų žodyną plėsti, vis lengviau bus įvardinti, kas su manimi vyksta ir paaiškinti kitam žmogui, kad tavo elgesys man kelia erzulį, dėl to aš noriu šiek tiek atsitraukti, pailsėti, arba aš esu labai pavargęs, dėl to man liūdna arba kai man pikta, aš irgi noriu šiek tiek kažkaip nuo tavęs atsiriboti ir kaip svarbu tam žmogui išreikšti, kad man pikta, jo neįžeidžiant ir nepasakant, kad tu sukėlei man pykti, o tiesiog, kad šita situacija man kelia pykti ir aš noriu šiek tiek atsitraukti nuo jos. Ir du tokie svarbus, o iš tikrųjų vienas labai svarbus dalykas apie jausmus, ką būtina įsiminti, kad nėra blogų ir gerų jausmų. Taip kaip pradžiai sakiau, kad neįmanoma jaustis gerai arba blogai, nes tai labai subjektyvus dalykas kiekvienam žmogui, ką reiškia man jaustis gerai. Tai lygiai taip pat ir jausmų nebūna blogų ar gerų. Taip visuomenė įprasta sakyti, kad blogi jausmai tai yra tie pyktis, kad mergaitės nepyksta arba negadink kitiem nuotaikos, kažkaip bandoma visi tikinti, kad tu turėtum dabar jaustis geriau, kažkoks laimingesnis būti ir mūsų jausmai negali būti geri arba blogi, gali būti geras arba blogas, tik tai mūsų elgesys toje situacijoje, mūsų reakcija į situaciją. Kaip pavyzdžiui, jeigu aš esu labai piktas, aš galiu pasirinkti, kaip reaguoti. Ir jeigu aš atsitraukiu, tai yra geras veiksmas ir kažkaip leidžiu sau aprimti. O jau blogas veiksmas šitoje situacijoje, jeigu aš tą pyktį išlieju ant kito žmogaus, įskaudinu, arba sudaužau kažką, suspardau, sugadinu kažkokį daiktą, tai čia jau būtų galima pavadinti, kad netinkamas yra šitoks elgesys ir šitokia reakcija. Tuo tarpu pats pyktis yra toks, koks jis yra. Ir negaliu pasakyti, kad jis yra blogesnis jausmas nei didžiulis džiaugsmas. Ir galit sakyti, kam iš vis tada svarbu tos jausmus atpažinti, jeigu jau tas pyktis atėjo ir praeis. Bet
Iš tiesų, jausmai pirmiausia galima pajausti, kas vyksta su mūsų kūnu, kaip jie daro įtaką mūsų kūnui. Ir turbūt ne vienas esate susidūrę su ta situacija, kai labai prakaituoja rankos, kai nerimauju. Taip pat mūsų mąstymui gali daryti įtaką, kaip jeigu aš jaučiuosi ilgą laiką pavargęs, prastai miegu ir gaunu kažkokį kritišką komentarą iš draugų ar iš mamos, tai galiu galvoti, koks aš nevykėlis ir kaip man viskas nesiseka. Priešingai, jeigu aš gerai leidau laiką, turėjau puikią dieną ir esu laimingas, tai bet koks kritiškas komentaras gali atrodyti, ai, nieko čia reikšmingo, rytoj bus kita diena, pasielgsiu kitaip ir galbūt čia yra apie tą žmogų, o ne apie mane. Na ir taip pat mūsų veiksmams, kaip ir minėjau prieš tai, kad mes galime reaguoti į pyktį arba į kažkokį kitą kylantį jausmą, jį tiesiog išleisdami ir leisdami savo elgtis taip, kaip tą akimirką impulsyviai kyla noras, bet galime ir šiek tiek sustabdyti save, priimti tą pyktį ir pasižiūrėti, ką aš galiu toliau su juo daryti. Ir ką aš galiu su juo toliau daryti, tai pirmiausia, įsivardinti, kad aš jaučiu pyktį, arba įvardinti kitam žmogui, kad ši situacija mane labai erzina. Ir vien tas pastebėjimas ir jausmo įvardinimas jau šiek tiek sumažina jo stiprumą. Ir jau truputį leidžia mums suprasti, ką aš galėčiau su tuo daryti. Ir tada svarbu priimti tą sprendimą, kaip aš elgsiuosi. Ir tas elgesys gali būti įvairus. Kiekvienam žmogui labai skirtingas yra tas jausmo išgyvenimo metodas tinkamas. Kaip pavyzdžiui, aš į daugelį kylančių emocijų, jausmų reaguoju verksmu, pavyzdžiui, pro ašaras. Aš verkiu ir kai aš džiaugiuosi labai, aš verkiu ir kai man labai liūdna, ir kai aš labai stipriai pykstu ant ko nors, man irgi ištrykšta ašaros. Kitam žmogui galbūt labai padeda fizinė veikla, kur jaučia labai stiprias emocijas ir tam, kad šiek tiek padėtų savo aprimti, tai būtinai turi išeiti į lauką, pasportuoti, pasivaikščioti, galbūt pavedžioti šunį. Kitiem priešingai, kaip tik reikia tokių veiklų, kurios padeda susikoncentruoti į save, galbūt kažkokie rankdarbiai, galbūt kažkam tinka maisto gamyba, kažkam galbūt tiesiog patinka sodininkystė ir nori eiti ten palaistyti savo augalus arba persodinti savo augalus. Ir kad kiekvienas mes ne tik, kad skirtingai reaguojame ir tas būdas yra skirtingas, mums priimtinas, bet ir į kiekvieną jausmą mes galime pasirinkti, kaip reaguoti. Kai pavyzdžiui, labai kažkokį stiprų nerimą galbūt mes išgyvensime vienaip, o kažkokį labai didžiulį džiaugsmą, pasididžiavimą savim, visai kitaip mes jį norėsime išgyventi. Ir žinoma, yra tie jausmai, su kuriais labai norisi dalintis su kitais, daugiau išnešti į išorę, kažkam paskambinti, galbūt su kažkuo pasikalbėti, galbūt su artimaisiais pasidalinti, o su kitais jausmais norisi labiau galbūt susigūžti, užsidaryti ir pabūti. Bet visada labai svarbu prisiminti, kad kiekvienas tas jausmas, į kurį mes nesureaguojame ir kurį mes nustumėme tolyn, jisai galiausiai grįžta netikėčiausių momentų, nes jeigu mes vis tos jausmus spausim ir taip galiausiai vieną dieną imsim ir išsiliesim ant kažkokio žmogaus galbūt, nes ilgą laiką mūsų kažkoks poreikis buvo nepatenkintas, mūsų jausmas nepastebėtas, mes visi jaučiam nusivylę, kažkai nelaimingi, jaučiam pyktį ir galiausiai tas jausmas vis išsiveržia nemaloniausiam formom. Tam, kad mes galėtume padėti ir kitam atpažinti savo jausmus, labai svarbu žinoti savo jausmų žodyną ir matydami kito žmogaus situaciją, padėti jam ir empatiškai priimti jo jausmus. Ir rekomendacija
filmukui Brené Brown apie empatiją, būtent apie jausmus.